Aš turiu svajonę. Nuo šių, dažnai nedrąsiai savo mintise pasakytų žodžių, prasideda naujas gyvenimo etapas. Atsirado svajoniai, atsiranda judėjimas naujai užgimusio tikslo link. O atsiradus judėjimui, atsiranda emocijos, kurios kaip kuras duoda mums jėgų. Aš turiu svajonę. Žodžiai kiekvieno berniuko ir mergaitės širdise. Ir tie, kas jau išdrįso juos ištarti, netgi tyliai savo mintise. Tie jau yra čempionai, pradėję savo kelionę į pergalę. Nors svarbiausia, drąsos svajoti. Aš turiu svajonę. Ai, čia jūsų sugrįžta. Aš ir neįsiu antrą kartą. Šiais metais įsimintiniausios tos palapinės buvo. Kai mes statėm tas palapinės, kai visi tenais pykomės, kodėl tu nestatai, kodėl tu statai. Nes anksčiau mes gyvendavome klasėse arba sporto salėse ir šiais metais pasakė, tai va, palapinėse būsim. Ir galvoju, eina savo su tais mažiukais, čia reikės dabar kažkaip visai tenais kalbėtis, kad davai čia pasitrauk, čia aš noriu ten ir taip. Bet palapinės labiausiai įsimintiniausia ir daugiausia emocijų. Tai per visas varžybas palikusi situaciją. Tik tai dabar sukišta žiedeliu. Įsmėgiai. Šiaip įsimintiniausia, kadangi pirmą kartą važiavom su palapinėm, kad mes vienoj krūvoj ir turėjom tos sunkumus išgyvent kartu. Nuo vykimo iki namo statymo, iki rezultato siekimo. Po kaštonu vadinasi, savyklavietė. Aišku, kelionė buvo, gal kur mes įvažiavome į Berlyną, tai yra įspūdinga vien tame, kad jinai visada yra laukiama, ta kelionė mūsų vaikų, kai važiuoja tikrai daug mūsų vaikų. Tas komandinis, kai teko ir išbandymas palapinėse miegoti, kaip visi mes, tas gal toks kaip ir išskirtinės. Aš manau, kad jie čia kaip ir šeima čia baseinė. Jam tas pas ar palapinė ar baseinė, jie vieni kitus pažįsta, daugiau mažiau. Tas bendravimas vis tiek yra, tik tai aš manau, kad palapinėse gal dar daugiau juos suartino. Aš manau, emociškai buvo visiems tikrai gerai ir smagu. Joną, kuris gali? Ateik jo ir padarysim, kad būtų. Tokį kurieną jūsų, tokį kurieną. Laikomai. Paneškit biškai iš čia. Labai, aš kojas tavo laikysiu daug. Labai, aš manau, kad su komanda miegojimas vienai palapiniai suartino visus kaip komanda. Taigi laikom. Man asmeniškai tai nesu nebūtų. Jau dėl jau. Dar. Ir žakot nenulaukit. Mes neturim kito varianto. Nedaug liko, ploja! Arčiau, vaikai, arčiau, arčiau, arčiau. Žygimantai. Indrė. Liepa. Paulina. Dienomis nešiotumėmėm atributiką, nes kaip mes vienodai apsirengę, mes atrodom komandą, mes atrodom jėga ir mūsų atrodo daug. Šitos varžybos visada yra ypatingos, nes kiekvienais metais mes važiuojam į šitas pačias varžybas
Ir kai tenais atvažiuoji, ta aura yra stebuklinga. Jinai. Atviras baseinas, didelė erdvė. Ir įsimintiniausias dalykas o šitose varžybose yra tos situacijos, kai visi žmonės, visi atvažiavę plaukikai, tampa kaip ir viena komanda. Atrodo individualus sportas, bet mes visi esam kaip komanda. Mano trenerė man padeda tiek fiziškai, tiek psichologiškai, bet kokiu atveju, bet kokioje situacijoje. Bet kada galiu jai paskambinti, paklausti, ką daryti tokiu atveju, ką daryti, jeigu man nesiseka. Dažnai būna, kad tu plauki, atrodo, stengiasi ir daug sportuoji, bet nu, nertėjai prie savo trokštamo rezultato. Ir tu prisėdi su trenerio pakalbėti, jinai tau savo pasako, kad va, čia reikia toliau sportuoti, reikia toliau dirbti. Jinai tave užmotyvuoja, jinai... Pradžiai trenerė būna tik tai trenerė, tik tai po kelių metų ta trenerė tampa ta tikra draugė, kuri bet kokiu atveju tau gali padėti ir tave palaiko. Nu, tik greičiausiai ta motyvacija, kurią mes gauname iš trenerės, jinai yra nepranokstama jokių kitų dalykų. Aš dar plaukiu, nes man labai patinka trenerė, jinai gera, nuo širdį ir... Manau, kad dėl to dar ir plaukiu. Man yra svarbu, kad trenerė sako, nes aš suprantu, jeigu jau plaukiu, tai plauksiu iki galo. Ir labai noriu, kad trenerė džiaugtųsi manim, nes man patinka, kaip manim džiaugiasi, kaip mane giria. Ir labai norėjau, kad trenerė manim patikėtų ir iš manęs išeitų plaukikė. Treneris motyvuoja, moko, tiesiog pasako to padarytas klaidas dažniausiai. Pasako, ko daug dar trūksta. Manau, kad treneris turi būti griežtas ir stumiantis plaukiką į priekį. Treneriam visą laiką reikia, kad pasiektum geriausią rezultatą, nes jis visai vis tiek tave prižiūri, pasižiūri tavo techniką, tavo plaukimo tempą, ar tu atiduodi maksimaliai jėgų, ar tu ten durnių valioji. Santykis su mano treneriu yra pakankamai geras, jis visai dažniausiai rėkia ant manęs. Bet aš tai laikau kaip pliusą, nes tik per griežtą discipliną pasieksi gerų rezultatų. Asmeniškai aš plaukti pradėjau dėl to, kad mano geriausias draugas plaukia. Ir aš pabandžiau plaukti ir aš jį pradėjau lengvai. Ir mane šitas labai užmotyvavo ir dėl to aš ir likau plaukime. O po kiek metų jau negalėjau mest, nes buvo karjera. O tam, kuris dar nepradėjo plaukti, aš linkėčiau toliau bandyti, toliau stengtis pajusti tą jausmą, pradėti bendrauti su trenere, su grupės vaikais, tais visais plaukikais. Ir po kiek laiko tikrai pasijus, kad čia yra ta tinkama kompanija, čia yra tie tinkami žmonės, su kuriais yra smagu būt, nes visi treneriai kažkokioje situacijoje atsiveria pilnai ir tu pilnai pažįsti tą trenerį, tu pilnai pradėti pažinti tą trenerį. Ir tas ryšys tarpusavį labai jisai sustiprėja ir tada jau atrodo, nu, gal aš ir norėčiau mest, bet dėl trenerės negaliu mest. Tai pirmiausia, jo, reikia bandyti plaukti, toliau bandyti ir stengtis komunikuoti su treneriais, su vaikais. Tas sekantis rytas, tai buvo kaip tik mano pagrindinis plaukimas, kurį aš turėjau būtinai laimėti, kad ten gaučiau tą turę. Tai mano visos mintis buvo susikoncentrausios tik ties to plaukimu. Visai, kad tas stresas būna. Tai ypač kaip tu lauki savo startą. Kai pirmą kartą pradėjau plaukti, tai atrodo, kad padariau kažką ypatingą. Kad kažką naujo išmokau. Aš noriu, kad susikaupčiau ir kad niekas neblaškytų manęs. Aš noriu, kad tiesiog būt pasiruošęs. Aš šeštadienį ryte atsikėlusi, aš jaučiau tą stresą, kad aš galiu būti diskvalifikuota arba aš būčiau gal neišplaukusi tos saugos distancijos.
tas įspūdis, kai tu turi varžovų ir tu nežinai, ar juos aplenksi ar ne, ir ar nežinai, kokie rezultatai bus ir ar užimsi vietą ar ne. Kiekvienoje kelionėje, tame tarpe ir kelionėje į pergalę, ateina momentas, kai pasidaro baisu. Baimė sukausto. Baimė neleidžia judėti pirmin. Baimė, kad susimausi. Baimė, kad nesi pakankamai geras ar pakankamai gera. Baimė, kad padarysi lemtingą klaidą. Kad pritrūks jėgų. Kad pritrūks užsispyrimo. Ryštas, tikėjimas ir užsispyrimas tęsti savo kelionę į pergalę.
Svarbiausia – ne troškimas laimėti, jį turi visi. Svarbiausia – troškimas pasiruošti kelioniai į pergalę. Niekas neatsikelia ryte, svajodamas, kaip pralaimės. Niekas nepučia žvakučių ant torto su mintimi tapti antru ar trečiu nuo galo. Mes svajojam tik apie savo kelionę į pergalę. Ir aišku, anksčiau ar vėliau suklumpame, bet atsistojam ir einam toliau. Pergalės link. Nes vieną dieną mes būsim čempionais. Ir kai žmonės, kurie patys nieko nėra laimėję, mums sako, kad laimėti nėra svarbiausia, mes jų neklausom ir tęsiam savo kelionę į pergalę, nes mes trokštam laimėti. Ir kai lipam ant pjedestalo, kur užmauna aukso medalį, kai gaunam aukso taurę, atsimenu, kad čia jau buvom, mintise, svajodami, kai niekas mumis netikėjo, kai mes patys savimi abejojom, bet slapčia troškom ir ėjom savo kelionę į pergalę. Ne vandenyje, kelionėje mes sakome nugalėtojai. Aš esu čempionė. Aš esu čempionė. Aš esu čempionė. Aš jau esu čempionė. Aš esu čempionė. Kai laimėjom turą, buvo gan netikėta, nes tai buvo antras, man rodos, istorijoje kartas. Pirmas buvo gal prieš 10 metų. Jausmas tai visai pradėjo didžiuotis. Ir smagu tą taurę panardinti toksai didumą jausmą skriaunį. Kai laimėjom komandinę taurę, aš buvau labai nustebus, nes tikrai yra ir, manau, kitų vaikų, kurie irgi greitai plaukė, bet mes jos paplikėm ir tai buvo tiesiog nuostabu, iš tikrųjų toksai pasididžiavimus, kad mes kitoj šaly sugebėjom laimėti. Tai nuo mažų dienų tas pats sportas ugdo tą komandinį dvasę, komandinį supratimą, kad reikia komandos ir kad tu vienas nieko nepasieksi. Tai taip, tai yra be abejo labai labai svarbu ir tai yra viena pagrindinių priežasčių, kodėl reikia vaiką vesti sportuoti, ne tik dėl pačios sveikatos, bet ir to pačio ugdymo komandiškumo. Tai pagrindinė priežasis, kodėl, tai mes patys neseniai buvome, esame vis dar tie jauni žmonės, kuriems reikia tos pagalbos ir visada norime padėti, jeigu tai yra kažkokia galimybė tiems jauniems sportininkams, nesvarbu ar sportininkams, tiesiog jauniems žmonėms siekti tų aukščiausių tikslų. Tai nedaug kas žino, kad mes esam kavos skrudintojai Lietuvoje, kadangi tų skonių
kavoje yra begalės, apie 800 cheminių medžiagų yra aromatinės, tai mes tiesiog norime padėti savo klientui ir vesti jį per tą visą skonį kruizą ir kartu viską patirti. Sportas, aš tikiu, kad jisai apskritai, vat, šnekant, prideda mums pasitikėjimo, pradeda jausti žmogus pilnavertiškai save visose srityse, vadinkim. Štai vat, mes ir renkamės kaip įmonė Meistro kodas remti jaunuosius sportininkus, vien tik tam, kad tikime, kad tai yra mūsų ateitis, kad tie sportininkai tobulėdami, rodydami gerus rezultatus, garsina mūsų šalį, grūdina save, tvirtina mus kaip tautą ir vienija mus. Tai vat, tokie vat dalykai skatina.